Labas, labas, vaikai. Sveiki, Drūti, mažieji pasakų mylėtojai. Mūsų senoji pasakų skrinia, kaip visada, pilnai įvairiausių pasakų. Taip, ir niekada nežinai, kokią pasaką joje slepiasi. Vaikai, ir jums aišku labai įdomu pamatyti, kokia pasaka šį kartą joje slepiasi. Taip, man irgi labai įdomu. Ir man labai įdomu, tai pažiūrėkim. Pažiūrėkim. Ei, tai kad aš nieko nematau, atidarykim daugiau. Atidarykim. Opa. Vaje, kasgi čia dabar? O kaip tu manai? Man tai panašu į voratinklį. Na taip, taip. Taigi, tamsiame miške gyveno voras. O gal ir ne voras, gal tiesiog mažas voriukas. Gyveno sau. Tinklus per dienų dieną spynė ir ne bet kokius prašmatnius, kuo įmantresnius. Taip besidarbuodamas net muses gaudyti pamiršo. Taip. Pridėsiu dar vieną šilko giją. Taip, o štai šitaip, o, aha. Ir dar vieną. Va, šitaip. O, vaje, koks gražus tinklas. Op, oi, koks gražus šilkinis žvilgesys. Vaje, kaipgi aš tokį gražų tinklą nupyniau, a? Bet... Man atrodo, čia kažko trūksta. Dar kažko reikėtų. Dar pridėsim vieną kitą giją. Aha, va, šitaip va. Ir dar vieną, vaje. Oi, kasgi čia dabar? Visai susipainiojau. Kas dabar bus? Kas mane išgelbės? Padėkit! Gelbėkit, kas nors, padėkit! Palauk, nusiramink, voreli. Gal man pavyks tave išnarplioti? Teta pasakiškienė, padėkit, aš taip susinarplioju, kas čia man nutiko? Palauk, tu tik nejudėk, nekrūtėk, pabūk ramiai. Taip? Na. Ne? Ai. Negaliu niekaip. Tai ką dabar daryti? Reikia ką nors sugalvoti. Sugalvojau. Kasgi čia taip žvilga? Kasgi čia taip blizga? Kokie audiniai? Niekada tokių grožybių savo akise neregėjau. Muselė, kumutė, kaiminėlė, būk gera, pagelbėk. Oi, apalipsiu, o numerisiu. Oi, taigi čia voratinklis. Pats tikriausias voratinklis. Ui, vūs infarkto negavau. Palauk, vorė, o ko tu manęs prašiai? Prašiau padėti man, va visai susipainiojau. Gražinau savo tinklą ir įsipainiojau. Ai, tai bent prajuokinai. Na, bet tokio žioplo voro niekada neteko matyti. Pats įsipainiojo į savo tinklą. A taip tau ir reikia. Žinau, kam jūs vorai tuos tinklus audžiate. Tai mums, musėms gaudyti. Muselė, kaiminėlė, pažadu daugiau niekada jokios muselės nebegaudyti, tik tai išvaduok mane. Prisiekiu, voro garbės žodis, daugiau ne vienos muselės nebegaudysiu. Na gerai, galbūt aš tau ir padėsiu. Tu tik pabūk čia ramiai, nejudėk, nekrutėk. Skrendu ieškoti pagalbos. Pagalbos!
pirmiausia, mūsė sutiko dailės sparnę plaštakę. Pagalbos, pagalbos! O, labas, gražuolė. Na, labas. Klausyk, gražuolė, man reikia tavo pagalbos. Pagalbos? O ką turėsiu daryti? Matai, gerbiamoji gražuolė, voras įsipainiojo į savo tinklą. Bandžiau jį išnarplioti, bet man nepavyko. Tai sakau, gal tau pavyks? Oi, ne, ne, aš negaliu vorui padėti. Vorai mus gaudo. Nebijok, šitas nieko jau negaudo ir negaudės. Skrandam padėsim tam vorui. Na gerai, gerai, galim skristi. Gerai, skrandam. Ei, vorė, vorė, atvedu tau pagalbą. Oi, mėloji plaštakėlė, padėk man šitas gijas išnarplioti. Pažadu, pažadu, daugiau niekada, niekada jūsų nebegaudysiu. Na gerai, gerai, pabandysiu. Aha, taip, taip. Tai kad man nepavyksta. Bet ir plaštakė neįveikė šitų susinarpliojusių gijų išpainiuti. Tinklą ardė ir žiogas, ir uodas, ir grambolys, ir netgi tarakonas iš miesto atklydės, bet nė vienam nepavyko. Pagaliau atėjo naktis. Pro šalį švituliavo jonvabalis. Taip gražu miške, o-o, vasaros laike, o-o, paslaptingo ilgučia. Kaip gražu miške. Oi, kasgi čia dabar? Kas čia taip aimanuoja vidury miško? Kasgi čia taip rauda vidury nakties? Ei, kas čia? Jonvabalėlį, žiburėlį, tai aš voriukas. Norėjau nausti patį gražiausią, patį prabangiausią, patį puikiausią šilkinį tinklą. Ir va, beausdamas ėmiau ir susipainiojau. Ir daug kas bandė man padėti, ir muselė bandė padėti, ir plaštakė bandė padėti, ir net tarakonas iš miesto buvo iškviestas. Niekas man nepadėjo. Ai, nusiramink, vorelį, nusiramink. Ką nors sugalvosim, sugalvosim. Jonvabalis pasišvietė savo žibinteliu ir pradėjo narplioti vorelį. Ir viens, ir du, ir viens, ir du, ir viens, ir du. Ir viens, ir du. Štai ir viskas, tu laisvas, vorelį. Dėkui, dėkui tau, kilnusis jonvabalį. Prašyk, ko tik tai nori, viską padarysiu. Noriu, kad visi miško vorai nebegaudytų niekada vabalėlių. Kita rytą įvyko didysis miško vorų susirinkimas. Hei, hei, kas dabar bus, kas dabar bus? Tai kad aš nežinau. Na viską nuspręs didysis voras. Oi, kas dabar bus, kas dabar bus? Aš jau... Tylos! A, gerai. Mūsų garbė reikalauja. Kokia čia garbė, kokia čia garbė? Vienas paikšys koja į tinklą įkišo, tai mums dabar visiems reikia kentėti. Mūsų garbė reikalauja. Kaip kirviu nukirto didysis voras. Ach, ką darys vorai? 5 dienas viniojo ir lygino savo tinklus. Lankstė visai. Opa, o 6-ąją dieną iškeliavo iš miško. Kas patys nešė savo tinklus, kas samdė stipruolius grambolius, tačiau 7-ąją dieną miške nebeliko nei vieno voro ir nei vieno voratinklio. Ach, žinai, man truputį liūdna. O kaip jums, vaikai? Tai koks gi miškas, jeigu nėra nei vieno voratinklio, nei vieno voriuko? Tai kurgi supsis rasos karoliukai? Kur saulytė savo spinduliukus ganys? A? Tikrai? Tikrai? Bet žinai, aš manau, kad vorai po kiek laiko vis tiek sugrįš. Tai žinoma, kad sugrįš.
Klausyk, o pas raganėlę Rozaliją yra voratinklių? Tai žinoma, pas kiekvieną raganėlę voratinklių pilna. Tai gal pažiūrėkim? Pažiūrėkim. Pažiūrėkim. Čiūta darūta, ingė dvėja, ingė trėja, žalia žolelė, laliukšt, laliukšt, oi, čiobrelių žipsnelį, žiemogėlį, sogelį, medaus šaukštelis, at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 
kaip aš jūsų žvirbliukai pasiilgau. Tai apie kokį augalėlį jums šį kartą papasakoti? A, nagi pagalvokim. O, papasakosiu aš jums apie petražolę. Tai populiariausia pasaulyje prieskoninė žolelė. Pas mus dar vadinama petrūška, petrele. Petražolė žinomos nuo senų senovės. Jos jau buvo auginamos prieš 2000 metų, o gydymui naudojamos dar anksčiau. Jose yra labai daug vitamino C, tiek pat, kiek apelsinuose ar juodose sferbentuose. O geležies turi tiek pat, kiek špinatai. Petražolėse labai daug mangano, kalcio, kalio, daug vitamino A, kuris, kaip žinote, labai stiprina akeles. Taip pat petražolėse yra tokios medžiagos, kurios kaip kokie sargybiniai apsaugo žmogaus organizmą nuo įvairiausių kenksmingų medžiagų. Jos valo kraują, taip pat stiprina imunitetą. O tai reiškia, kad jei valgysite petražolės, žiemą nesirgsite nei slogomis, nei gripais. O karštą kompresą iš petražolių lapų galima dėti ant vabzdžių sukandžiotų vietų. Na, tai labai gerai vasara, kai sukandžioja tiem jaurus uodai. Augalas toks savas pas mus Lietuvoje iš tiesų kildinamas iš viduržemio jūros šalių, iš Ispanijos. O pats pavadinimas reiškia augantis ant akmenų. Tačiau pirmos žinios apie petražolės paplito iš senovės Egipto. Pasak legendos, petražolė išaugusi iš dievo Ozirio žuvusio sūnaus Horo kraujo. Šio dangaus dievo vaizduojamo sakalo atminimui būdavo rengiamos religinės šventės, kurių dalyviai užsidėdavo iš petražolių nupintus vainikus. Taip pat petražolė buvo plačiai paplitus ir senovės Graikijoje. Graikai petražolės laikė taip pat liūdesio simboliu. Jie manė, jog sutikti žmogų nešantį petražolės yra kur kas blogiau nei leisti juodai katei perbėgti kelią. Tačiau petražolės Graikijoje buvo vertinamos ir kaip stiprybė ir pergalę nešantis augalas. Petražolėmis šėrė arklius kinkomus į graikų didvyrių vežimus, tikėdami, kad arkliai bus stiprus kaip uolos. Iš Graikijos šie augalai paplito po visą pasaulį ir liūdnuosius prietarus pakeitė daug malonesni, suteikianti šiai žoleliai galę iš namų išvaryti piktasias dvasias ir juos atnešti ilgą gyvenimą bei gerovę. Buvo sakoma, petražolių sauja tolygi saujai aukso. Ir iš tikrųjų, puikus kvapas ir skonis, daugybė vitaminų, įvairiausios gydomosios savybės. Visa tai slypi viename augalėlyje. Tai kuogi jis ne auksas? Ir dar petražolės auga įvairiausiame klimate. Todėl jas galite auginti visus metus ir visą laiką turėti šviežių ir skanių žolelių. Ir žinoma, krimsti jas į sveikatėlę. Na, o dabar, vaikiukai žvirbliukai, prisiminkime stebuklingus žodelius. Nes be jų jokios žolelės nepadės. Čiūta drūta, ingi dvėja, ingi treja, žolelės stiprumas laliukšt, laliukšt, a ta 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 ta. O dabar iki pasimatymo, iki pasimatymo, a ta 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 ta. Tu valgai petražolės? Tai žinoma, labai labai skanu, ypatingai jeigu būna kokioje nors sriubytėje. O, sriubytė,
Kaip norėčiau kokios didelės lėkštės sriubos. Tai pažiūrėkim, gal batotas katinas su žmogėdra ką nors gamina. Eik tu, jie niekada sriubų neverda. Na, bet ką nors skanaus, tai jie tikrai gamina. Pažiūrėkim. Pažiūrėkim, aišku. Sveiki, sveiki, vaikai. Mano žmogėdriukas kažkur pradingo. Nežinau, kur jis yra. Kurgi jis galėjo pradingt? O, kas čia dabar, kas čia tą puodą padėjo? Labas, vaikai. Matot, kaip aš išgąsdinau šitą batuotą? Netoks jau jis drąsuolis, kaip sakosi. Ir nieko tu manęs neišgąsdinai. Visiškai aš tavęs neįsigandau. Na, gal tik truputį. O kodėl tu sukaukė? Kaip tai kodėl? Tik aš švenčiu užgavenės. O per užgavenės tai visi vaikšti su kaukėmis. Valgo daug blynų ir dar veja žiemą iš kiemo, va. Aha, o veja tai taip. Žiema, bėk iš kiemo. Batuotas, palauk, užgi ne žiema, mane svyti, tai nereikia. Oi, pavargau. Žinai, žmogėriu, gal gana mums čia šėliot? Gana. Gaminkim blinus. O, gerai, o kokius blinus gaminsim? Tai užgavenių blinus. Tikrai. Nu? Bulvinius blinus su pupelėmis. Tai pradėkime. Vaizduoji? Pradėkime. Va, o tiems blinams, vaikai, reikės dviejų nemažų bulvių. Va. Matot, čia keturios. Tai tu skaičiuoti moki, čia keturios puselės. Supratau. O iš tiesų tai dvi nemažos bulvės. Aš jau jas išsivyriau iš vakaro. Supratau. Supratai. Ir dar mums reikės 400 gramų konservuotų pupelių. Arba virtų. O čia kokios? Čia konservuotas, aš tai konservuotas. Sunkiai virti. Jis ilgai verda. Ir jas reikia sutrinti. Sutrinti? Taip, sutrinti. Ne taip, yra va šitoks daiktas, va trinti, va taip reikia trinti. O, štai šitą. Tai gerai, aš galiu sutrinti. Žinoma, galiu. Sutrink pirmiausia. Bulves, ane? Bulves, taip. Taip. O tada subersim pupelės ir pupelės sutrinsim. Gerai. Viską čia subersim. Na, gerai, beriam. Subėrėm. O tu ką darysi? O aš to tarpu, vaikai, nulupsiu ir susmulkinsiu 100 gramų pievagrybių. Na štai, grybukus jau supjausčiau, dabar juos įbersime į tešlą ir tada žmogėdriukas toliau minkis, o aš tuo tarpu supjaustysiu pusę galvelės svogūną. Tik neapsiverk, bet jaustydamas. Nebijok, aš įpratęs. Oi. Pas save matkizo rūmose dažnai pjausto svogūnus. O žinot, vaikai, ką reikia daryti, kad akis nešarotų, kaip pjausto svogūnus? Reikia peilį pamirkyti šaltame vandenyje. O todėl man niekada akis nešaruoja. Man irgi nešaruoja. Na, dabar dėk čia svogūnus. Taip, tada svogūniukus supilame į
tešlą. Vėl aš viską čia maišau. Maišyk, o aš susmulkinsiu. Skiltelę česnako. Irgi smulkiai. Smulkiai. Tai jau viskas. Tai jau bers. Tai ir bersiu. Opa, suberiam česnaką. Na, o dabar ką? Tada įmušame kiaušinį. Taip. Tada įdedame 2 šaukštus krakmolo. Čia yra 2 šaukštai. Štai taip. O aš įbersiu truputėlį druskos. Biru, druskite. Ir pipiriuko. Gerai, pipiriukai. O dabar viską išmaišyk. Taip, aišku. Viską vėl išmaišysim. Tai ką, pavargai? Tai žinoma, šitiek jausčiau. Ojojoj. Lietanėlės pailsinsiu. Va, kiek dirbau ir nekiek nepavargau. Minkik, minkik. Minkau. Dar minkik. Minkau. Viską reikia sumaišyti, smulkiai suminkyti. Man atrodo, kad jau gerai. Va. Tuo jau patikrinsim. Na štai, užgavėnių blinai padaryti. Dabar juos belieka tik iškepti. O kepti juos reikia keptuvėje karštame aliejuje. Tai aš bėgu kepti. Tai bėg, batotas, bėg. Tai ir bėgu. Gerai, bėg. Na va, vaikai, o kol batotas kepa užgavėnių blinus, aš jums papasakosiu apie pačias užgavėnės. Oi, užgavėnės labai linksma šventė. Matot, visi vaikštė su kaukėmis, arba kaip nors persirengia, kokis nors čigonais, velniais arba raganame. Ir visi labai daug šoka, dainuoja, triukšmauja, išdikauja. Dar parvažinėjasi rogėmis, jeigu būna sniego, ir dar vandeniu laistosi. Bet svarbiausia, tai daug prisivalgo blynų. Ir ne tik blynų. Per užgavėnės reikia valgyti 12, o tiek va, ir dar tiek. Tai yra 12 kartų, kad visus metus būtum riebus ir storas, va toks kaip aš. Ir dar užgavėnėse būna tokie 2 personažai. Tai lašininis ir toks kūdės kanapinis. Tai va, tai jie mūšasi tarpusavį, kaunasi. He, čia geras, aš galėčiau pabūti lašininiu, o batuotas galės būti kanapiniu. Ir mes tada kausimės. Bet nelabai gerai, nes kanapinis tai nugali lašininį. Nes mat, kanapinis tai reiškia pavasarį, o lašininis tai žiemą. O užgavėnės tai yra žiemos išvijimo šventė. Bet tai aš gal galiu ir nugalėti dar. Iš kvapo jaučiu, kad blyną iškepė. Reikia ruoštis kautynėms. Taip, aš būsiu lašininis ir dar neaišku, kas ką čia nugalės. Taigi, taip, pasiruošiam. Aš slepiuosi ir laukiu katino. Tadam, štai ir užgavėnių blynai. Patys skaniausiai, patys nuostabiausiai. O kur žmogėdriukas? Aš lašininis! Dabar mes klausimės! O aš būsiu kanapinis tada! Durės! Tu sužeistas! Sužeistas! Žinai ką? Gal mes papietaukim, o po to vėl galėsim kautis. Bet pripažink, kad aš tave nugalėjau. Nieko aš čia nepripažįstu, papietausim, o tada vėl kausimės. Na gerai. Na gerai. Paragaukim blinukų. Aha, gerai, paragaukim, o tada vėl galėsim kautis. Galėsim. Galėsim. Užgavėni blinukai, skoniai kvepia. Sudėsim gražičinės. Daug nesidėk. Kaip tai?
Taigi per užgavėnės reikia daug valgyti. Taip. Nereikia man šito peilio. Tai reikia. Iš Markizo dvariai prašintas. Taip, jau kur. Gavi blinuką. Nuostabu. Skanau! Ai, kaip šį kartą skaudžiai gavau į galvą. O man tai nekliuvo. Va, už tai, kad aš gavau į galvą, tu turėsi man iškepti užgavėnių blynų. Va. Gerai, jau gerai, uždarom pasakų skrynę ir bėgam kepti užgavėnių blynų. Oi, kaip puiku. Tačiau jūs, vaikai, nepamirškite mums rašyti savo mėgstamiausių receptų, savo pasakų, savo istorijų. Ir siūskite mums adresu pasakos@stv.lt. Na, o dabar iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Greitai darom skrynę, bėgam kepti blynų. Blynų.